3, 2, 1. Man labai patiko scenarijus. Jau pati istorija, personažai, veiksmas. Nu, tikrai aš skaičiau su malonumu ir iškart perskaičiau. Komanda. Tai vat, būtent režisierius, kuris žino, ko nori. Nėra toks atsainus ir panašiai. Nu, Ernis kažkaip tikrai vat, nu, turi tą žavesį savo. Ir operatoriaus darbas, ta prasme, Feliksas, tikrai aš kartu, nu, kartu pasižiūriu į tą kamerą. Nebūna taip, kad ai kažkaip, ai atmestinai šitą kadrą, ai turim. Vat tokio nebuvo, tai aš manau, kad nori, tu nenori, tas turėtų suveikti. Aš manau, kad labiausiai patrauks būtent istorija. Todėl, kad aš pati, kai skaičiau tą scenarijų pirmą kartą, jis mane tikrai užkabino. Emilija daugiau nebešoks. Aš šoksiu. O dieve. Namuose gal ir šoks. Aš šoksiu. Norėjau skaityti toliau, kaip ten viskas seksis ir panašiai. Ir mane stebino tie visi siužeto vingiai. Tai aš tikiuosi, kad žiūrovą taip pat stebins, kad bus įdomu sekti. Tai pirmas serialas su tokiu biudžetu ir toks pirmas bandymas daryti 5 serijas. Čia jau operatorių, technikų, režisieriaus darbas, kaip tai atrodys finale. Bet aš labai tikiu šią hebrą ir aš manau, kad patrauks žiūrovą tiesiog pati istorija. Man asmeniškai serialai būtent yra apie personažo kelionės ir aš žiūriu kitas serijas tik tada, kai man įdomi jų kelionė. Tu nesupranti. Šitas softas tau gali sukurti iš vis bet ką. Aš galiu sukurti kad ir tave, bet kam tu reikia. Tai aš tikiuosi, kad iš smalsumo pasižiūrėję pirmą seriją, užsikabins ir pažiūrės visas 5.